Sveiki, esu elektroninės parduotuvės eoltas.lt administratorius ir šiandieną jums papasakosiu, kaip paprastai ir neužtrunkant įsigyti prekį internetu. Kad viskas vyktų sklandžiai, jums reikės automobilio techninio paso arba tiesiog žinoti pagrindinės automobilio specifikacijas. Taigi, pagrindinės ir perkamiausios prekių kategorijos yra iškeltos į viršutinį meniu. Arba galite tiesiog pasinaudoti autodetalių paiešką. Tarkime, įsirenkame gamintoją, modelį, pagaminimo metus bei variklį. Matome tris variantus, spusteliame ant to, kuris atitinka mūsų ieškomą automobilį. Taigi, pateiktame autodetalių sąraše matome ypač daug prekių. Kaip pavyzdys galime spustelti guoliai. Čia matome siauresnę šaką, mažiau detalių ir galime atidžiau peržiūrėti prekes. Išsirinkus prekę, spustelim į krepšelį, galime paskaityti išsamesnį informaciją ir technines specifikacijas. Galime įsidėti ir daugiau prekių. Nuo to pristatymo kaina tikrai nedidėja. Išsirinkus prekes, spaudžiame užsakyti. Taigi, pirmame pirkimo žingsnėje matome trumpą informaciją apie autodetalę, pristatymo laiką, kiekį, kainą. Jei informacija yra tiksli, spaudžiame kitas žingsnis. Kitame žingsnėje jūs galite pasirinkti ar pirkti be registracijos, jei esate užsiregistravęs, tiesiog suvesti prisijungimo duomenis, ar pirkti kaip naujas vartotojas. Tai yra susikurti paskyrą. Šiuo atveju mes esame užsiregistravę ir tiesiog prisijungsime. Prisijungus matome registracijoje suvestus duomenis. Pasižiūrime, ar jie yra teisingi. Jei viskas atitinka, spaudžiame kitas žingsnis. Kitame žingsnėje turime galimybę išsirinkti pristatymo bei mokėjimo būdą. Mokėjimo būdai yra mokėjimai tiesiogiai per banką, paprastu bankiniu pavedimu arba atsiimant prekę grynaisiais. Pristatymo būdai atsiimam patys, tai yra galite pasirinkti bet kurį auto saloną, galimas pristatymas į namus, galima atsiimti pašto skyriuje arba siuntos 24 terminale. Pasirenkame saloną, įsirenkame mokėjimo būdą ir spaudžiame kitas žingsnis. Taigi, ketvirtame pirkimo žingsnėje matome visą suvestą informaciją. Informacija apie auto detalę, kainą, kiekį, mūsų kontaktinė informacija, kur prekė bus pristatyta, bei mokėjimo būdas. Prieš patvirtinant užsakymą rekomenduojam susipažinti su pirkimo taisyklėmis bei grąžinimo teise. Jei viskas teisinga, spaudžiame patvirtinti užsakymą. Patvirtinus užsakymą, sistema jums padėkoja ir nusiunčia patvirtinimą elektroniniu paštu. Į jį atsakyti nereikia. Jei mokėjimo būdą nurodyti pavedimu, jūs galite atsispausdinti iš ankstinę sąskaitą faktūrą, bei mokėjimo paskirtyje nepamirškite nurodyti sąskaitos faktūros numerį. Ačiū, kad pirkote. Susitiksime.